16 metų, kas metus grįžtų į Lietuvą. Šiuo metu esu Lietuvoje. Amerikoje turiu viską finansiškai, turiu dukrą nuostabią, bet širdis Lietuvoje. Kaip apsispręsti? Nu, žinot, labai, labai sudėtingas klausimas. Ir man sudėtingas ne dėl to, kad galbūt aš jau nesuprantu, kur priežastys. Sudėtingiau man paaiškinti taip, kad jūs suprastumėte teisingai. Ir aš labai atsargiai turiu kalbėti. Gerai. Rūta, ne jums atsakinėjau klausimą, paimsiu tą situaciją, kas su mumis būna. Pirmas dalykas. Yra daug žmonių, kurie nustoja aukti. Nu dabar žiūrėkite, aš esu numeris vienas, nu kažkokios rytyje ten. Prienuose, Kaune. Yra skirtumas, kur sunkiau būti pirmu, Kaune ar Prienuose? Nenoriu nieko žiūrėti, kas iš Prienų ar iš Kauno, aš pats iš Kauno kilęs augęs. Ar paskui Vilniuje, o po to Londone, New York'e. Tokio, paskui Europoje pirmas, pasaulyje pirmas. Suprantat? Dabar žiūrėkite. Jeigu aš esu Vilniuje 15, kažkokioje tai srityje, nuvažiavęs į Alytų, aš būsiu numeris vienas. Žmogus ego didelis ir labai norintis malonumų. Ir jis grįžta į Alytų ir yra numeris vienas. Ir, o, wow. Čia yra emocinė narkomanija. Emocinė. Ir todėl, kaip sakant, nesudėtinga būti mažoj baloj didžiausia varlė. Bet jeigu tave mesti į vandenyną, tu esi niekas. Žmogus, kai jaučiasi niekas, todėl taip pat, nu, imam jau taip rūtą, ne? Finansiškai turiu viską Amerikoje. Jūs įsivaizduojat Amerikoje, kiek yra milijardierių ir kokie ten galimybės? Kas yra turėti finansiškai viską? Palyginus su Lietuva, ir turbūt kaimynai, draugai, giminės sako, wow, wow, jūs Amerikoje gyvena, wow. Emocija, džiaugsmas, išdidumas, ego. Pavojus didžiulis. Grįžti į Lietuvą, 2-3 metai, prasidės depresija. Nebent turit didžiulių ir grandiozinių planų, kurių negalite gyventi Ameriko, o čia norite atidaryti parduotuvės, salonus, ten verslą, atvežti kažkokių idėjų. Tai yra aukti. Čia tinkama. Čia mes galime išbraukti visas šalis, tautas, sienas, nesvarbu. Jeigu jūs auksit asmeniškai kaip asmenybė, kaip žmogus, moteris, tai įvairūs yra augimo. Jeigu jūs vis tik tai auksit, koks skirtumas kur? Ar tai Lietuva, ar tai Kinija, nesvarbu. Tai kad mes atėjome čia progresuoti. Ir asmeninis progresas mums jau teikia labai didžiulį džiaugsmą, malonumą. Gyvenimo tokį gėrį jaučiam, kai mes asmeniškai progresuojam. Buvo reiškia asmeniškas progresas, tai yra Amerika, adaptuotis, jo, legalizuotis, užsidirbti, sutvarkyti savo finansinį gyvenimą. Amerikoje tai tikrai, manau, nesunku ypač Lietuvai padaryti. Nemanau, kad tai yra kur nors Amerikoje, pavyzdžiui, ar ten Europoje, bomžų Lietuvių, nu, tu valkatų, Lietuvių tavo tainai, jo, stipru, čia viskas gerai su ja. Todėl, manat, yra pavojus. Ir ar dabar, nu, likti, nu, aš nežinau, ar ką patarčiau daryti, ar daryti, ko norit. Ką norit? Jeigu norit grįžt, grįžkit. Tik visada palikit duris, neuždarykit, nedėkit kryžio. Žinot, nu, kas ten žino, kaip sakant, kas ten susidėlios. Bet sakau, pamatokit save, kad nebūtų tokio pavojos. Nu, žinot, augiau, ten pradėti ir paskui grįžti pas save, kaip sakant, į kaimą ir pranašas, tai tampi. Tai pasibaigs. Kodėl? Ezoterika. Jūsų aplinkinis lygis jūs išlygins. Jūs nesugebėsit gauti tokių galimybių finansiškų čia, tarkim. Idėjų, iššūkių. Ir jūs... Taip yra, faktas. Jokių būdų nesakau, kad Lietuvoje ko nėra milijonierius ar ten milijardierių, nu gerai, keletą, bet tarkim, nu yra galimybės augti, vystytis, nu čia jokių problemų nėra. Bet sakau, žiūrėkite, kad nebūtų tas pavojus, kad ten jūs atsirėmėte lubas ir nežinot, kaip toliau augti. Yra jums sudėtinga. Jūs sakot, pasirinksiu lengvesnį kelią. Nes jis važiuosiu ten, kaifosiu, gausiu gyvenimo malonumus. Bet manau, kad, nežinau, man kiek nuotrauka tikra, jauna moteris, viskas priekyje, kam stoti. Bus, nu, nenoriu būti blogą pranašų, bet didelį tikimybę, kad bus problemų, kai grįžit. O, 2-3 metų, nebent kažką kursit, darysit, uždirbsit, nežinau, kažką, nesvarbu, jeigu jūs realizuojate save per vyrą, tada vyras turi Lietuvoje ką nors daryti. Tai čia, nu... Keep it on the level.